rekreacijos centre jau po kelių akimirkų aikštės šeimininkai Dzūkijos Intec krepšininkai susitinka su Klaipėdos Neptūno ekipa, ekipa, kuri pretenduoja. Matysime. Williamsona. Klaipėdos komandos penkete. Davidas Gailius. Kovoje dėl atšokusio kamuolio. Geriau juo dalinasi Dimša iš po krepšio. Pelno ketvirtąjį savo. Ir dabar Sitekerskis 12 iš 16. Neptūno taškų pelnytų tolimais metimais. Čiansi Collins persveria rezultatą. Nors kėlinio pradžia buvo sunki. Gailius turi žulumą. Prieš Radoslavo Pekovičio atakuoti iš toliai. Pats Dimša nusiima kamuolį. Ką veikia krepšininkas, kuris turėjo alvę? Buvo šviesiulys. Klaipėdiečių puolime šiame mače kol kas. Čia Danisevičius. Vėl minutės per traukėlės. Galima jo mest aukščiau, nes Danisevičius jo būtų nepasiekęs. Jo gėlą pataiko iš toli. Iš karto 4 naudingumo balai ir vėl. Išnaudot netikėtumo faktorių. Čiansi Kolinsas. Danisevičius. Buvo laisvas, galėjo atakuoti prieš Simą Galdiką. Čiansi Kolinsas. Pataiko Čiansi Kolinsas. Čia variantai nuo Jonavičiaus. Jomantas Čiansi Kolinsas. Per trumpas atrodė, turėjo būti jo metimas. Dabar pareigomis Kolinsas įžaidžia slenkasi atakuojančią gynėjo poziciją. Danisevičius. Wow! Čiansi! Kolinsą. Atsitų taiklumu. Lukas Kvedaravičius nuima kamuolį. Dėvau! Šauna taikliai iš toli. Plius 10. Stepautė Andrė Williamsonas. Čiansi Kolinsas. Dar kartą metą taiklį. Ar galite tuo patikėti? Kas vyksta čia? Bei dar labiau atitrūko nuo varžovų Janavičius. Buvo taip agresyviai per priekį, per baudos. Nesužaidė baudos aikštelė Kolinsas. Dar kartą iš toli. Čiansi Kolinsas. Jis yra rungtynėmis, bet Seif Alkal pirmenybėse. Kolinsas. Oi, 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 oi. Čiansi, Čiansi, Čiansi. Kiekybinį pranašumą gali turėti Dzūkai. Čiansi Kolinsas. Vienas prieš vieną. Maudo. Jogėla. Du prieš du Slavinskas iš eilutės. Ketvirtasis iš eilės. Neptūno taškas. Bet dabar jau Neptūnas, mes baudas, matas jo gėlą, puikiai iki galo. Kit nepavyko, viskas padaryta gerai, Slavinskas. Opa, Džiugas Slavinskas pataiko gyvybiškai. Paskutinis šansas Dzūkams ir Žygimantui Janavičiui reikia trūks plyš apsigint. Čiansi Kolinsas atakuos iš toli. O! Čiansi Kolinsas. Ar jūs tuo galite patikėti, ką matėte tik ką savo ekranuose? Ar jūs kada nors tai galėsite pamiršti? Čiansi Kolinsas.